Sveikas, mielas žiūrovė. Šiandienos tema yra karma. Kas tai yra, kaip taip suprantu aš, kaip ji veikia, kaip su ja dirbti, ją ištaisyti, iš kur atsiranda. Pasidalinsiu savo žiniomis. Diduma tų žinių atėjo iš literatūrų, ne iš dangaus nukrito, iš įvairių knygų. Gal daugiausiai, kurie kaip ir remiuosi, tai yra karmos diagnostika, tačiau tai ne vienintelė. Apie pačius šaltinius nesiplėsiu, plėsiuosi daugiau apie tai, kaip jie veikia, kaip ją suprantu, kaip galbūt supranta kiti žmonės ir, iš principo, kaip su tuo galima tvarkytis. Tai trumpai esmė karma, kas tai? Priežasties ir pasekmės dėsnis. Jeigu mes iš aukštuką, jisai nukris. Priežastis metimas, pasekmė nukritimas. Jei taip keliais sakiniais būtų galima išsireikšti. Tačiau mes ne apie tai, kaip nukrenta šaukštukas ar mestas akmuo, mes apie daug kitokesnių dalykų, kaip tai veikia, ko mes įprastam pasaulyje nesuprantame. Tikiu ir jūs turite savo karmos suvokimo versiją, net ir yra įdomus vienas iš filmų apie karmą, ten Erlas toksai, kuris bėgiojo ir bandė ištaisyti savo blogus darbus. Mes ne apie tai. Mes apie tai, kaip jinai veikia būtent mūsų veiksmus, mūsų pasaulį, mūsų elgesį. Ir daugiausiai gal žmonių, kiek aš sutinku, kaip supranta ją, tai galvoja, kad blogu elgesiu mes prišaukiame kitą blogą kažkokią pasekmę. Tai nebūtų kažkoks labai klaidingas variantas, tačiau svarbiau yra mintis. Savo mintimis, blogomis mintimis prišaukiame kažkokias blogas pasekmes. Jeigu pats elementariausias pavyzdys būtų, jeigu apie ką nors kitą jūs pagalvojate neigiamą dalyką, tas ir tas niekšas, ar ten kažkoks tai begėdis ir taip toliau. Tai būtent šiuo pavyzdžiu mes pritraukiame kažkokią tai situaciją savo gyvenime. Jei pasakom, kad kaimynas mano blogas, niekšas ar ten koks, iš principo tai ir yra jau karmos poveikis, nes karma daugiausiai veikia per mintis. Taip, kažkiek per veiksmus, bet pagrindas yra mintis. Mintis yra pirmapradis dalykas, veiksmai jau seka po to. Visą laiką mes pirmiau pagalvojam, o po to tik tai seka kažkoks veiksmas. Tai karma daugiausiai veikia būtent per mūsų mąstymą, per mintis, per įsižeidimus. Jeigu kas nors jūs pavadino tenai negražiu žodžiu, ten, nesvarbu, kažkokiu gyvūnu pavadino, ir jūs, yra du variantai. Sureaguojate kažkaip neigiamai arba nesureaguojate. Jeigu sureaguojate, jūs ten pavadino gyvūnu kažkokiu, jūs įsižeidėte ir jau jūs mintyse ant to žmogaus taip pat irgi vadinate kažkaip niekšu, kitokiu gyvūnu, gyvūnų grupe ar dar kažkaip. Tokiu būdu jūs savo praktiškai kuriate jau neigiamą karmą, ko pasiekoje likimas gali sukurti daugiau iššūkių, problemų arba netikėtų situacijų, kurių jūs nelabai laukite. Kitas variantas, jeigu jūs nesureaguojate neigiamai į tą situaciją, tokiu atveju neigiamos karmos nesukuriate. Kyla labai daug klausimų, kaip tai veikia, kodėl tai veikia, kaip išsigelbėti iš to, kaip tai veikia. Trumpai, Dievo keliai nežinomi, bet Dievas per karmą nori mums suteikti kažkokias pamokas. Jeigu tas pats kaimynas jūs pavadina, tegul gyvūno vardu kažkokio pavadinimo ir jūs ant jo pykstate. Reiškiasi, pagal karmos diagnostikos knygą, Dievo planas yra
kad jūs įgytumėt pamoką, tai yra romumą. Neįsižeistumėt. Tiesiog tas žmogus jums pasako, jūs kaip niekur nieko nesuasmeninat, nieko jūs į tai nereaguodami praleidžiat pro šoną. Bet jeigu jūs tos pamokos neturite, nesugebate praleisti pro šoną, vadinasi, jūs spinduliuojate reakciją. Jūs pavadina, jūs atšaunate atgal savo neigiamom emocijom, mintim ir faktiškai jūs likimui keliate šiokį iššūkį. Reiškia, jūs reaguojate. Likimas per kitas aplinkybės gali padaryti taip, kad tiesiog nusimušit koją, pateksit į kažkokį kitą sudėtingą iššūkį, kurio esmė ir prasmė vėl bus ta pati, kad jūs nesureaguotumėt neigiamai. Tarkim, pavadino, įsižeidėt, susiklostė tokia situacija, nusimušat koją. Ir vėl tas pats. Jūsų tikslas toje pamokoje nesureaguoti neigiamai. Jeigu sureaguojate vėl neigiamai, kai nusimušate koją, vadinasi, sekanti pamoka vėl bus ta pati. Dažniausiai visata sako, kartosi, kol išmoksi. Ir tie iššūkiai, jie iš tikrųjų didės, kol galų gale pasieksite tokią būseną, ir dzin, ir nesureaguoju. Tai yra subtilu, tikrai subtilu, nėra taip paprasta ir akivaizdu, bet esminis tikslas yra galų gale neįsižeisti, nesureaguoti, nebūti neigiamam, priešiškam situacijai, nes visos situacijos mus kažko moko, tiesiog mes turime jas labai ramiai priimti. Ir jeigu to nepadarome, tos situacijos stiprėja, didėja, aštrėja, kol galų gale jos būna tokio dydžio ir nepakeliamos, kad tiesiog priešintis kartais būna jau beprasmiška. Klausimas kitas. Ar mes sieksime tų kraštutinumų, ar jau ir pačioj pradžioje su tuo susitaikysime, priimsime tiksliau, netgi ne tai, kad susitaikysime, net neįsižeisime, nes, labai toks gal ir vaikiškas posakis yra, kaip pačioj pradžioj pavadina, iš tikrųjų galima tiesiog manyti, kad kas sako, tas ant savęs pasisako, tas taip ir veikia. Jei jūs vadinsite kitą žmogų kažkokiu tai gyvūno vardu ar panašiai, iš principo jūs savo susikūrėte tą situaciją ir jūs realiai kaip ir save vadinate tuo, nes, jei taip jau ėmus nuo pačių pradžios, mes esame visi Dievo vaikai ir kilę nuo to paties šaltinio. Tai, realiai tai ir pavadinsite jūs save tuo. Tai kitas dalykas, kai tas žmogus jūs vadina, jums ir nereikia priimti to asmeniškai, jis greičiausiai tai sako kaip ir, paraleliai ant savęs, ko pasiekoje, nereiktų imti to į širdį. Tokiais paprastas pavyzdys, aišku, jau yra gyvenime ir daug sudėtingesnių ir kitos situacijos, pavyzdžiui, būna ten kažkas jums ar apgauna, ar būna koks nors jūsų partneris neištikimas, ar įvairios aplinkybės. Ko pasakiau, čia pats elementariausias pavyzdys, kai tik pavadina, bet iš tikrųjų gyvenime būna daug sudėtingesnių dalykų. Apgavystės, išdavystės, visa tai. Ir atrodo, kaip su tuo susitaikyti, juk jis yra niekšas, juk jis yra begėdis, kaip jis drįso, kaip sugebėjo su manim taip pasielgti, tarsi tai yra pasaulio pabaiga, bet jeigu visą laiką turėsite užkulisiuose savo mintyse tokią poziciją, jog ta situacija mane kažko moko, tokiu būdu jūs galėsite neįsižeisti ir nesuasmeninti to iššūkio ir problemos, nes, iš tikrųjų yra kažkoks aukštesnis, mums nesuprantamas dieviškas planas tos situacijos, kad pamokintų ir kažko mus leistų suprasti. Jeigu tik taip galvojame, iš karto viskas vyksta greičiau, paprasčiau, lengviau. Jeigu įsižeidžiam, kai nutinka ta kebli situacija, vadinasi, pamokos mes neišmokstame ir reikia tikėtis kitos keblios, galbūt net sudėtingesnės situacijos, kas yra dar skausmingiau ir dar sudėtingiau mokytis. Bet dažnai būna būtent per kančias ir ateina tie suvokimai. Ir su ta karma tokie dalykai vyksta. Kodėl verta, sakykime, žinoti tokius dalykus apie karmą, kad jinai taip veikia?
tam, kad galėtumėt užbėgti įvykiams už akių ir pasilengvinti savo dalią, savo naštą, savo gyvenimo kokybę ir suprasdami, kad gyvenime niekas nevyksta šiaip savo, leidžiate aplinkybės labiau kontroliuoti ir valdyti, o ne būti jų valdomi bei kontroliuojami. Jeigu nutinka situacija, aš reaguoju, pykstu, vadinasi, pasiekoju nutiks vėl ir vėl tokios situacijos. Tai apsunkins, apkartins mano paties gyvenimą ir sunkesnis ir liūdnesnis jis bus. Tačiau jeigu aš suvoksiu, kad tai iššūkiai ir problemos man neša kažkokią didesnę pamoką, net jeigu ir šią akimirką aš to nesuvokiu, bet žinau, kad kažkokia pamoka ateityje man ateis kaip suvokimas. Tokiu atveju aš nepyksiu ant tos situacijos, jinai nesikartos ir bus lengviau gyventi. Vien ta mintis jau pakeičia gyvenimo perspektyvas, gyvenimo suvokimus. Daug greičiau, lengviau galima keliauti per iššūkius, per problemas, per nelaimės, per įvairius tuos dalykus. Nes jeigu, kita vertus, jeigu aš pyksiu, ir kas iš to? Kas iš to, kad aš pyksiu, grumuliuosiu mintyse ir engsiu bei keiksiu? Niekas dėl to nepasikeis, kaip tik apsunkysim savo gyvenimą bei likimą. Todėl daug praktiškiau yra tiesiog atleisti. O pasakys žiūrovas, kad kažkas niekšiškai mane ten paveikė, apgavo ir aš čia turiu iš karto ir atleisti. Pagal karmą taip. Bet kitas dalykas, ant to paties grėblio nereikia lipti. Jeigu jūs susidūrėt su kažkokiu žmogum situacija, jis jūs apgavo, atleidimas ir bendradarbiavimas su tuo žmogum yra skirtingi dalykai. Jei jūs apgavo, jūs atleidžiate, tiesiog nustojate bendrauti su tuo žmogum, kad jis per naujo jūsų neįskaudintų. Čia ir yra pamoka. Jeigu dabar jūs apgavo, tai ar eisit pas tą patį žmogų antrą kartą. Būsite naivus ir kvailas, jeigu eisite pas jį vėl ir lipsite ant to paties grėblio. Ne, situacija sprendžiasi ne taip. Jūs, tarkim, apgauna, jūs su meile ir nuoširdumu nustojate bendrauti su tuo žmogumi, nepykdami ant jo, atleisdami jam ir kaip tik net padėkodami, kad suteikė jums kažkokią pamoką, vertingą, suprantat jos ar ne šiuo metu, tai ne esminis dalykas, vėliau suprasite, jei dabar dar nesupratote. Laikote atstumą ir viskas. Tai nereikia, kad aš atleidau, tai man reikia su juo bendrauti. Ne. Aš atleidau, padėkojau ir nustojau bendrauti. Padėkojau, kad jis man suteikė tą pamoką. Galbūt skausmingą, bet suteikė pamoką ir aš laikausi atstumą nuo to žmogaus, kad jis manęs iš naujo neskaudytų. Jeigu aš tos pamokos neįgyjau, vadinasi, gali būti, kad aš grįšiu pas jį įgyti to skausmo, tam, kad susivokti galų gale pamoką. Tai atleidimas ir bendradarbiavimas su tuo žmogum nėra tas pats. Jūs atleidžiat, padėkojat ir viskas, atsisveikinat su tuo žmogumi. Ar, nežinau, ar kažkokia ta situacija ar aplinkybė. Tiesiog nereikia kartotis į tą patį veiksmą. Padėkojat likimui, kad leido suprasti ir viskas. Tačiau kartais, pavyzdžiui, žmogus įskaudina mane, jūs, bet ką. Ir kaip mes ant jo užpykstame, praeina šiek tiek laiko. Galima tai ištaisyti. Galima po tos situacijos, kuri nutiko jums, iš tikrųjų mintimis sugrįžti į tas aplinkybės ir ištaisyti. Jeigu, pavyzdžiui, mane apgavo, įskaudino, aš užpykau, aš sugrįžtu mintimis ir priimu tą situaciją visai kitų formatų, visai kitojim emocijom. Vietoj pykčio pajaučiu dėkingumą, priėmimą, atleidžiu tam žmogui be abejonės. Ir netgi geriausia padėkoju, kad jis man suteikė tą skausmą, aš jam padėkoju. Tokiu būdu ištaisau tai, kad aš pykau ant jo. Ir vietoj to, kad man bus kažkoks sekantis skausmingas nutikimas,
aš tokiu būdu savo veiksmu, mintimis sugrįžęs jam padėkoju, atleidžiu, susitvarkau savo ateities likimą. Būtent taip taisoma karma. Nesvarbu, jūs partneris, kaip pavyzdys, tegul išdavė, ne, ir jūs ant jo pykstate. Oi, koks niekšas, Ne taip. Jūs grįžtat laiko atgal, sakai, ačiū, kad tu taip pasielgiai, aš tau atleidžiu, priimu tą situaciją, ant tavęs visiškai nepykstu. Dar kartais būna tokios situacijos, kad mes savo veiksmais išprovokuojam, pavyzdžiui, tą pačią išdavystę, galima imti tą patį pavyzdį. Galbūt vėlai grįžtu tenais namo, ne? Ir mano partneris dėl to jaučiasi vienišas ir dėl to jis ir nusuko į kairę, kaip pavyzdys. Tada nusuko į kairę, aš sužinau ir užpykstu ant jo. Ja, tokia ganėtinai situacija. Iš principo mes dažnu atveju savo veiksmais ir išprovokuojam tą kažkokią grandininę reakciją. Tai netgi to pasiekoje reikia suvokti, kad kažkoks mano elgesys privertė tą žmogų elgtis taip, kad jis skaudintų mane, ko pasiekoje aš pykstu ant jo ir vėl gali tas suktis karmos tokie kaip ratas. Reikia pilnas atsiprašymas būtų toks. Atsiprašau už savo veiksmus, kurie privertė tave jaustis arba elgtis kažkaip ydingai, klaidingai, kad aš užpykčiau ant tavęs arba ir tu užpyktai ant manęs. Aš atsiprašau už savo veiksmus, kurie privertė tave pasielgti ir pasijausti neigiamai ir supykdyti mane. Aš atsiprašau, prašau atleidimo ir pats atleidžiu tau ir pats prašau atleidimo. Reiškiasi, dažnai žmonės galvoja ir nuima kaltę nuo savęs ant kitų. Jis kaltas, jis niekšas, jis blogietis. Tokiu būdu mes nepakeisime likimo. Tokiu būdu mes nuo savęs nuimam atsakomybę ir kaip tik apsunkinam savo likimą. Reikia turėti tokią mąstymo filosofiją, kad aš viską sprendžiu, aš esu likimo kalvis, aš už viską atsakingas. Ir jeigu tas žmogus mane įskaudino, vadinasi, aš pats esu dėl to kaltas ir atsiprašau už tai, kad kažkokie mano veiksmai jį išprovokavo taip pasielgti. Pirma. Antra, aš atleidžiu, kad jis pasielgė taip ir prašau atleidimo už tai, kad aš jį taip išprovokavau. Tai būtų toks pilnas tiek atsiprašymas, tiek priežasties, tiek pasiekmės ištaisimas. Dėl to, jeigu tikslas yra ateityje su tuo vėliau nebesusidurti su ta kančia ir su ta problema. Nes vis tik kažkokie veiksmai jeigu mes tokie geri čia ir idealūs, tas žmogus nebūtų pasukęs nei į kairę, nei į dešinę, o būtų buvęs šalia. Turbūt aš neskiriu pakankamai dėmesio, už tai atsiprašau. Ir atleidžiu už tai, kad tu pasukai į kairę, dėl to, kad aš pats neskiriau dėmesio. Aš ir atsiprašau ir atleidžiu. Ir prašau atleidimo už savo kaltes. Tai gaunasi iš visų pusių taip taisoma ta situacija ir karma. Jeigu mes savo atsakomybės nematome, vadinasi karma, tą neigiamą greičiausiai ir pasiliekame. Reikia kažkur įžvelgti, arba jeigu nežinom kur, vis tik už tai reikėtų atsiprašyti. Nuoširdžiai. Kas yra svarbiausia, kad nuoširdžiai. Tokiu būdu ištaisytume tuos kliuvinius. Ir, čia kaip kas tam skiria dėmesio. Galit skirti, galit neskirti dėmesio, aš žinau, kad tai man veikia. Ir tokiu būdu aš tampu netgi apdairesnis ir nesikartoju savo kažkokiose tai problemose, kaip minimum. Ar verta tai daryti? Mano nuomonė verta. Kodėl? Todėl, kad nesusidurčiau su kitom tokiom panašiom situacijom. Kas būtų, jeigu nieko nedarytum, tarkim, dėl karmos? Tokiu atveju presuotų ir toliau presuotų kitokiom aplinkybėm, kitokiom situacijom, kol mes galų gale išmoktume ir suprastume savo kažkokią tai ydingą praktiką, požiūrį, nes, kiek būtent ir karmos diagnostikos reiškiasi knygoje rašoma, tai būtent pats požiūris į situaciją
ir keičia karmos lemtį. Bet jeigu aš manau, kad kitas kaltas už aplinkybės, vadinasi, kartosi situacija, kol aš suvoksiu, kad aš esu pats atsakingas už savo likimą ir tada jau tos situacijos nebesikartos. Požiūrio pakeitimas taiso karmą. Aš atsakingas, aš atsiprašau, prašau atleisk ir tai jau keičia. Bet tai turi būti nuoširdžiai, neplikas žodis, neplikas pamąstymas, o nuoširdus situacijos toks suvokimas. Va, tai toliau. Yra tokie dar teiginiai kaip gera karma, bloga karma, pagal kai kuriuos žmonės. Iš tikrųjų, ta karma yra tokia tik priežastis ir pasiekmė. Ar blogai, ar gerai, kad nukris šaukštukas, jeigu aš jį numesiu. Tiesiog veiksmas. Tai yra tiesiog priežasties ir pasiekmės. Tačiau, iš žmogiškos perspektyvos mes tikimės kažko kaip pozityvaus, kad nutiks, arba vengiame tų negatyvių dalykų. Tai, negatyvūs dalykai, tai savaime suprantama, jeigu aš kam nors užsukau ausį, iš kitos pusės atsiras didesnis, kuris užsuks mano ausį. Kita situacija, jeigu aš kažkam alkstančiam padėsiu, duosiu riekelę duonos, tikėtina, kažkur kažkas iš kažkurios pusės man padės. Taip veikia, ta teigiama, neigiama ta karma, tiesiog priežasties ir pasiekmės tokių principų. Ir geriausiai veikia tada pozityvioji karma, kai mes duodame nesitikėdami kitam. Tada tiesiog duodam dėl to, kad duoti, dėl to, kad mums gera, kai kitam yra gera, taip kuriame pozityviąją karmą, vadinamą. Nes jeigu tik duodate ir tikitės iš kitos pusės, kad jums kažkur ateis, labai viltingai, tai nėra tikrasis nuoširdumas, tai nėra tikrasis altruizmas. Aišku, žmonės jau vien gimimo momentu mes tampame egoistai, o keliaudami link mirties einame link į altruizmą. Tiesiog taip yra, nes vaikai, kol negali savim pasirūpinti, jie ima, auga, išmoksta, pradeda duoti. Tai mano suvokimu gyvenimo tikslas irgi išmokti duoti, nesitikint mainais atgal kokios grąžos. Tokiu būdu duodami ir kuriame tą ir pozityviąją karmą ir lengviname savo likimą. Jeigu yra kiek kitaip, mes tikimės gauti kažką mainais, tai ne taip pačiai veikia, geriau negu egoistiškai imti, geriau duoti, bet duoti nesitikint dar yra geriau. Tai va. O jeigu bloga karma, tai būtent kaip veikia, tai būtent savanaudiškais veiksmais, visiškai savanaudiškais, netgi žalojant ir kenkiant kitam, mes kažką, atimame iš kito dėl to, kad patys gautume. Tikėtina, kad kažkurioje situacijoje, šiam ar kitam gyvenime bus iš mūsų atimta. Taip pat, kai bus, visą laiką yra ir silpnesnių, ir stipresnių. Reikia turėti tai omenyje, visa tai yra beribė į abi pusės ir jeigu mes randame silpnesnį, tikrai yra stipresnis ir atvirkščiai. Taip kad reikia turėti tą omenyje. Tai pozityvią karmą galima būtent kurti altruistiniais veiksmais, o negatyvią egoistiniais veiksmais. Ir čia kas susijęs su mumis. Kas yra susijęs su mumis, taip pat yra protėvių karma vadinamoji ir karma iš kitų gyvenimų. Bet čia pagal autorių reiškiasi karmos diagnostika. Tai kaip veikia protėvių karma? Protėvių karma tai yra tėvų, senelių, brolių, sesių. Ir pavyzdžiui, tėvai kažką padaro negatyvaus, tiesiog kažką egoistiško arba apgauna, nesvarbu. Tai sugrįžta ta karma arba jiems, arba dažnu atveju iš tikrųjų sugrįžta silpniausiam šeimos nariui, ko pasiekoje būna arba vaikai, arba augintiniai. Jeigu būna jau labai susirišę, tai jei tėvai, tai dažniausiai pareina vaikam ir ligos ir kažkokios kitokios problemos iššūkiai.
Tai, reikia turėti omenyje, kad kartais tėvai ir gali nematyti savyje jokio blogo, jeigu jie padaro kažką, nieko blogo, bet vaikui, viskas persiduoda vaikui. Kartais jie patys to nejaučia, tas pats pavyduliavimas, emocijos visokiausios ir tiesiog jau nusikelia į tenai. Tai reikia turėti ir omenyje ir būti pastabiam, kad ta pati karma gali pereiti palikuonims. Arba jeigu, pavyzdžiui, jums kažkas vyksta, gali būti, kad jūsų tėvai kažką, arba seneliai yra prisiveikę, prisijudėję ir ko paseko jums pareina, nes tai eina iš kartos į kartą. Ir kiek tai nuo mūsų priklauso, kiek ne nuo mūsų priklauso, iš kitų generacijų. Ir galima iš tikrųjų tą šiek tiek ir atsiprašyti net ir ne už savo kaltes. Aišku, geriausia, kad pats kaltininkas atgailautų, bet jeigu tas kaltininkas to nedaro, tai mes galime už jį atsiprašyti ir kaip aš prieš tai minėjau, atsiprašau, kad mano ten tėvai ar seneliai pasielgė taip ir taip, galit žinoti, galit nežinoti tas aplinkybės, jeigu žinot, valio, tada jums paprašiau, galit sukonkretizuoti, jeigu nežinote, tai kažkiek abstrakčiai, kažkiek su kažkokiu spėjimu, prielaida tiesiog, neretai būna karma veikia taip, kad toj pačioj srity, jeigu, pavyzdžiui, ten svetimauja, tai greičiausiai ir, jei ten, kaip pavyzdys, tėvai svetimavo kažkuris, o mane dabar partneris išdavinėja. Čia yra tokios asociacijos. Taip, tėvų lygyje persiduoda vaikų lygyje ir greičiausiai priešingai. Jeigu ten buvo, tarkim, ten apgaudinėjo kitus, o dabar mane apgaudinėja, kaip pavyzdys. Tai galimas toks scenarijus, kad jeigu aš patiriu kokį skausmą, galimas tai, kad mano protėvių skausmas buvo į kitą pusę buvo padarytas. Tai tokia galima kaip ir intuityviai pajausti, kurioj vietoj kas buvo. Man kažkurioje vietoje, jeigu labai nesiseka, yra tikėtina, kad arba aš kažką padariau panašiai, arba kažkas iš mano ten protėvių kažką panašaus pasielgė egoistiško konkrečioj srity. Tai arba bendrai, abstrakčiai, arba konkretizuojam ir atsiprašom už tuos veiksmus, jie mano, ar ne mano, ar protėvių. Tokiu būdu galime irgi taip valytis iš neigiamos karmos. Atsiprašant, ten pavyzdžiui, kaip galėtų skambėti, atsiprašau, kad ten mano seneliai, protėviai pasielgė neigiamai, ten apgaudinėjo ar įsižeidė atžvilgių kitų žmonių. Atsiprašau, kad jų veiksmai įskaudino kitus žmonės, aš atleidžiu visiems, kurie mane įskaudino ir panašiai. Tai, tokiu būdu mes valome ir skaistiname tą karmą. Kitas būdas, kaip iš tikrųjų susigadinti karmą, tai būtent įsižeidimais, pavyduliavimais, įsiskaudinimais visokiausiais. Būtent neigiamos reakcijos, emocijos, jausmai arba mintys kuria neigiamą karmą, kuri vėliau verčia jūs arba jūsų palikuonis kentėti. Taip pat. Netgi neretai iš tikrųjų yra ir augintiniai gauna tas neigiamas karmos atšakas, ko pasiekoja, net tas autorius labai rekomenduoja turėti augintinį, nes jeigu augintinis kažkas negaluoja ar panašiai, tai jau yra pirmieji ženklai, kad kažkas vyksta su neigiamai karma. Jeigu ten augintiniui papuola nelaimės, reikia pas daktarus ar dar kažką, tai yra pirmieji ženklai, kad kažkas vyksta su mūsų karma. Nes jeigu tai yra šeimos narys, tai silpniausia jam atitenka visa neigiama duoklė. Ko pasiekoja, reikia visiems stebėti ir žiūrėti, ką savyje pataisyti. Užtenka minties. Emocijos net nebūtinas veiksmas. Užtenka pavydėti, pavyduliauti, net ne be fizinio veiksmo. Tokiu būdu jau ir įtakojame. Tai, tokie gal pastebėjimai. Kitas toks yra vadinama instant arba iš karto karma. Jau dažniausiai šita karma veikia, kada būnam pozityvioj pusiausvyroj. Jeigu būna negatyvi, tai jinai išsiplečia į laikę, atidėliojimą, o kada jau pasiekėme neutralią arba pozityvę karmos būseną, reiškia, kaip čia pavadinti, pakankamai išskaistiname savo veiksmus ir mintis, tada pradeda viskas greičiau vykti. Iš tikrųjų, tokios pasiekmės ateina daug greičiau. Nereikia laukti iš kartos į kartą arba metais, jau kartais gali nuvykti net ir po kelių akimirkų.
pagalvojat ir nutinka situacija. Tai vat, jeigu jau tie dalykai, mano suvokimu, jei tie dalykai vyksta, matote, atkreipiate dėmesį, reikia stebėti aplinką, jei pradeda vykti, tai kaip ir geras ženklas. Tačiau, aišku, ir neigiami dalykai vyksta greičiau, ko pasiekoja, kuo daugiau prisidirbate, tuo labiau į skolą einate ir vėliau tai nutinka, o jeigu viską išgrynitote, atsiprašote, viskas pradeda vykti pozityviai greičiau. Tai, čia tokis mano pastebėjimas. Kitas, kai būna praeitų gyvenimų vadinamoji karma, tai jeigu praeituose gyvenimuose būna privirta pakankamai košės ir kartais būna jau nuo pat pradžių gyvenimo žmogui labai daug iššūkių ir problemų. Iš karto nelaimės užklumpa. Tai yra tokia prielaida, kad praeituose gyvenimuose buvo pakankamai daug ir sistemingai kenkiama kažkam kitam, egoistiškas požiūris, ko pasiekoje vyksta tos pusiausvyros grąžinimas. Tų pačių iššūkių šiam gyvenime susivokimas ir tenais priviriau košės, vadinasi, čia reikia jas rėkti. Maždaug taip trumpai. Ir karmos, toksai esminis gal tikslas su karma, kas yra. Tokie gal porą tikslų, nors vienas iš jų, tai esminis iš visų, kad būtų skiriama meilė Dievui. Pats pagrindiniausias - mokintis mylėti Dievą labiau už bet ką kitą. Už bet kokius malonumus, už bet kokias žinias, už artimuosius, už visus labiausiai tikslas yra mylėti Dievą, arba, dar kitas mums lengviau paprastai suvokiamas pamokos. Būtent pamokos, kurių pamokų dėka mes einam per tas pamokas ir, iš tikrųjų, galutinė ir finalinė bus vis tiek mylėti Dievą pamoka. Tad, toks taktinis prašymas yra būtent melstis ar afirmacijų metu yra, kad išmokti labiau mylėti Dievą. Jei tokia techninė afirmacija galėtų būti. Ir ją taip mintyse nuoširdžiai galvojant, ar žodžiu, kuriame pozityvią karmą taip pat. Dieve, išmokink mane labiau mylėti tave. Ir ten jau ir aišku prasideda labai daugybė dalykų, kaip tai daryti. Gal tokie keli paprasčiausi, tai tiesiog mėgautis kiekvieną akimirką visose situacijose, gerbti ir mylėti visą kūriniją, jaustis gerai, vertinti gyvenimą, tokios gal esminės, kaip tai galima daryti, bet kartais reikia pradirbti tam tikrus iššūkius, kad ateitų tie suvokimai. Ir neretai žmonės žiūri į patį gyvenimą ar į procesus egoistiškai, ko pasiekoja mokintis tampa sunku ir savanaudiškai, vėlgi ten būna daugybė pasiteisinimų, kodėl aš ten nuskriaustas, man reikia pagalbos, man visi padėkit, aš čia turiu būti kažkoks tai, nežinau, pripažintas ar kažką. Tai nuveda į klystkelius, kurių tikslai, kaip ir minėjau, yra vis tik tai galų gale labiausiai už visus mylėti Dievą, net ir yra pasakyta šventuosiuose raštuose, sako, artimą mylėk kaip save patį, o Dievą mylėk visą širdimi. Tai būtent irgi, aš cituoju iš knygos Karmos diagnostika, irgi apie tai kalba ir iš esmės viskas nuveda į labiausiai didžiausią tikslą, tai meilę Dievui visą širdimi, o visos kitos situacijos mes jas turim mylėti ir mėgautis, tačiau už viską labiausiai mylėti Dievą. Tai čia tokia gal esminė karmos pamoka, į kurią bando nuvesti, o visos kitos, visi iššūkiai, visos situacijos, žingsnis po žingsnio mus mokina po truputį eiti tuo keliu. Tai būtų gal tokie
tikslai, kaip ir jau pasakyčiau. Ir ką galiu apibendrinti, tai visi mes galų gale pasieksime tą tikslą galutinį, tik tai keliausim arba ilgesniu, arba ilgesniu, sudėtingesniu keliu, arba trumpesniu ir greičiau ir maloniau. Tai čia kiekvieno pasirinkimas. Ta prasme, kiek ilgai eiti ir keliauti tuo keliu. Tai va, ir palinkėsiu visiems stebėti ženklus, nes ženkluose ir slypi visatos ir kūrėjo grožis. Jeigu juos atkreipsite dėmesį, tai viskas spręsis lengviau, paprasčiau. Jeigu manysite, kad atsitiktinumai paprasčiausiai, tai bus kiek kebliau ir ilgesnis tas kelias bus, jeigu tų priežasties ir pasiekmių jūs neatkreipsite dėmesio. Viskam yra kažkokia tvarka, galbūt nežinoma, slapta, dieviškas planas vadinamasis. Bet jis yra kažkoks, racionaliai žodžiais mes to nesugebam pasakyti, jis yra už mūsų suvokimo ribų, tą reikia turėti omenyje. Ir pasitikėjimas aukštesnių planų, dievų, visata, tai kuria pozityvą karmą, pozityvę situaciją, ateitį, viską. Ir įtarinėjimai, ir būtent minčių kažkokius nukreipinėjimas į neigiamus dalykus irgi tai kuria tuos pačius neigiamus dalykus. Tai pozityvus mąstymas padeda, negatyvus mąstymas apsunkina. Yra, kaip sakoma, irgi labai sveikas posakis yra ruoškis blogiausiam, tikėkis geriausio. Tai nereiškia, kad tu tikiesi, kad bus blogai. Tu tiesiog ruošiesi, saugaisi, ten, nežinau, eini, planuoji, treniruojasi, bet tikiesi šviesesnio, geresnio rytojaus bei gyvenimo. Tai ką, būtų šiandien tiek. Su jumis buvo Aurimas. Ir kągi, jei turite klausimų, užduokite. Dėkui, kad buvote su manimi. Iki.